Grįžau į žemę. Ir uodai grįžo. Jo. Tai va, čia kur aš apsistojau. Visai nieko viečiukė. Ramu. Ramusis vandenynas irgi ramus. Tas raudonas pastatas pailgas, tai turgavietė, bet dabar yra po 7, tai dar apie 2 valandas turiu. Kol atsidarys, kol prasidės veiksmas, tai reikia susipakuoti, apsitvarkyti ir žydėti. Vakar naktį, kol stačiausi palapinę, čionais prie kranto kažkokie 3 narkomanai sėdėjo. Nu, tokia įdomus fruktelį, bet paskui dingo. Sniaukia, kažkai per oras. Kur Marso dangus? Žemės nematau. Reikės šiandien užpildyti tą formą, kad galėčiau kirsti regionus. Jo. Nu ir bandysim važiuoti. Turiu jums šiandien šį bytą parodyti. Nusimatęs, tikiuosi da važiuosiu. Nes bus dykumoji, tai dar grįšim į Marsą. Nes kaip ir minėjau, iki 16 dienos turiu būti Santiago, tai dar turim laiko čionais pasimalti šiaurėj. Tai noriu pamatyti kuo daugiau, tu prasme, aplankyti visus tos taškelius, kuriuos pasižymėjau Lietuvoje esantis. Bet žinot, kai žymi Lietuvoje, nu va čia įdomu, čia įdomu. Paskui pasižiūrim, štuką kilų, 500 kilų, panašiai, tai jo, Čilė didžiulė, tai viskas suvažinėti bus reikalų, bet nu, kiek pavyks, tiek pavyks. Nu ką, 9 ryto, tuoj pradės ir žvejų turgus dirbti. Jau ten veiksmo vyksta. O, krabukai. Komandavo šitą diksiuką pasiimti. Tuoje dar pasibarstysim biškį. Biškį druskytės. Žinot, kiek kainavo? Eurą. Jūros gerybių miksiukas. Leba teka visur čia. Aštuonkojus.
skonis geras. Tikrai. Kaip už jaurą. Tada sakė 2, padavau 10 tūkstančių pesų, gražino 9. Tadui brangiau po 2. Renaldas užšnekėjo su moteriškė, sakė 25, kainuoja apie 12 eurų, kažkas tai tokio. Čia kiek žinau, kiek suprantu, tai yra jūros šukutės. Tai čia jas paruoš, padruskins, pasitrinins ir čia neišsinešimui, tiesiog su ta lėkšte nueini į lauką, pavalgai ir gražini. Va taip gimsta jūros gėrybės. Atrodo, apsivalgysiu. Normaliai, normaliai, čia nais 25 už 11-12 eurų. Prancūzijų už tokią lėkštę sumokėtum kokią 50 eurų. Bet aišku, čia nais jūros šukutės. O Paryžiai su Baptistu mes valgėm austrės. Tai austrių lėkštė. Lėkštė kiek ten? 6 ar 7. Kainuoja apie 12 ar 15 eurų. Jau, nebepamanu net. Ragausim. Tokiam dozėm jūros gėrybių nesu valgęs. Čia jau persivalgymas. Iški citrinytės. Druskos. Skanu.
dar šokinėjo. Gyvos. Šiaip jas įvairiai paruošia, pakepa, panašiai. Nu, tų paruošimo būdų daug kas. Visok yra. Pats didžiausias vaibas yra tai, kad jos tik, nu, pagautas šviežios, to prasme. Ne kažkoks senas produktas. Buon apetito, hebra, buon apetito. Nu, hebrytė, iš 25, 21. Žinokit, 4 be šansų. Skonis, vo. Kokybė, vo. Bet tiesiog čia porcija dviem žmonėm. O mažesnių porcijų nebuvo, čia 25 mažiausiai, ten paskui pradėjo vos nevardinti 30, ar ten dar daugiau. Ne, sakau, 25, jau okei. Gal suvalgysiu, bet kadangi maistas yra žalias, šviežias, daug vandens ir panašiai, tai ir tos mėsos yra daug. Nes žinau, kad, nu, tarpsime, juos kepa ir panašiai, tai kai kepa, jie susitraukia, sumažėja. Žymiai lengviau valgos, tarpsime, tada būtų tos 25 šia čiučiučiu greitai suvalgytum, bet kai jis yra žalias, tarpsime, turi mėsos ir suvalgai 10 jau sotų, tai aš dar po truputį čia sėdėdamas, klausydamas žuvėdrų, jos šiandien krabus gaudo, vieną kitą pagavo, mačiau, tai po truputį dar pavalgiau, bet sakau, jau 4, viskas, labai skanu. Ačiū žuvies turgui, ačiū jūrai, vandeninui už savo gėrį. Nešu atgal. Nu, dar kartą grįžau į Uostamiestį, bet jūros liūtų nematau. Jokios gyvybės. Gal ir jūroms liūtams penktadienis yra laisvadienis. Nu jo, šiandien penktadienis. Man kiekviena diena yra penktadienis, šeštadienis, sekmadienis. Ne, bet šiaip tai savaitgalių nemėgstu, nes savaitgaliais keisis neįstatas irgi yra labai gerai pasakęs apie savaitgalius, kad jisai nekenčia savaitgalių. Savaitgaliais dingsta progresas, visi sustoja ir jisai to nemėgsta, aš irgi nemėgstu ir savaitgaliais tu daug ko negali padaryti, nes daug kas nieko nedaro ir nėra progreso, nieko negali pasitvarkyti, jeigu kažko reikia. O pirmainiais vėl viskas užsiveda, vėl energija, vėl gyvybė. Gerai, varau į mašiną. Paskutinis stopas šitame miestelėje, Cafe Museo. Tadas rekomendavo, sakė, skandė konditerija, tai dar užkandu, dar paragaujam. Žodžiu, dar truputį energijos prieš keliavimą, o paskui važiuosim į dykumą. Nu štai, pagal Tado rekomendacijas, truputį cukraus. Išvažiavau nuo jūros, nuo vandenino iki jų dykumoj. Priškį staptelėjau, žiūrėkit kaip kondorai sklando. Nieko neplasnuoja. Enso, grožius. Šešėlis tik rentant. Gerai, už manęs nieko nėra. Čia niekas, niekur čia nieko nėra. Galiu pafilmuoti kondorus. Gražiai atrodo. Čia kaip, uik tu, va. Žinau, kad sparnai platus. Bet įvairių, jų yra mažesnių, jų yra didžiulių. Kaip turbūt labiau subrendė. Va dar vienas, wow, vienas savo. Taip jie biškį įsibėgėjo, paskui vėl pasklando. Žiauriai gerai atrodo. Medžioja. Ką, važiuojam? Dabar esu apie 600... apie 600, 502 dabar leidžiasi žemyn ir įdomu, man reikės kilti šitą kalną ar nereikės, čia jeigu reikės, tik koks dar kilometras sukilimas, normaliai ką. Sa
sakau jums, bičiuliai, čia yra Marsas. Kaip čia bėgiai eina ir nuėjo kažkada. Eik tu savo. Žiūrėkit, kaba bėgiai ore. Čia kaip filme kokiam. Ta prasme, ir čia vienas kelias. Vienas iš daugelių. Ta prasme, norit pamatyti, ko nematė, važiuokit į Čilę. Ta prasme, pasiemat dviratį mašiną ir trimetam. Čia tik tyrinėti ir tyrinėti, važiuoti ir važiuoti, nes ta prasme, vaizdai tai another planet. CNN. Jo, žiauri gražu, įdomu, ta prasme. Mes gal labiau pripratę prie tų tokių žalesnių kalnų, tokių pilkesnių, nu, tokių europietiškų, nežinau, čia taip. Spalvų paletė nuo žalios iki raudonos. Ten tokia žalsva yra, toliau matau. Nerealiai. Nu, turiu dar tipo 200 km galiu nuvažiuoti. Ir dar turiu bagažinėje 20 litrų, nes jau vienu 20 litrų teko susipilti prie Refugio Claudio, prie to dviaukščio namuko. Tai kai mane Ersio paleido, aš dar tenais dasipyliau kuro, nes būčiau iki kopio ponę davažiavęs. Bet dar turiu vieną, tai manau užteks. Tai dar liko apie 40 km iki pradinio taško. Paskui važiuosim smėliu, bekelę iki žydro basinėlio, tikiuosi rasim. Man pažymėjo žemėlapį, kur turėtų būti. Dar truputį Marsu pavažiuosim. Bet jo, iš kitos pusės, o pavyzdžiui, dviračių čia nais, nu, žiauriai būtų sudėtinga dėl vandens. Ta prasme, jau turėtum labai, mes kaip po Afriko keliavom, tai panašiai ir čia nais reikėtų jau susidaryti tikslų maršrutą, grafiką, kuriuose vietose tu galėtum pasipildyti vandens atsargas, nes, nu, čia dienai tai 4 litrai minimum išeitų, matau. Vien dėl altitudžių, sudėtingumo, karščio, viskas susideda, tai tikrai organizmas 3-5 litrai eitų į dieną. Tai, o tokiose vietovėse, nu, matot, čia vandens šaltinėlių ne per daugiausiai. Tai reikėtų irgi, manau, gal labai griežtai susižiūrėti, kur ką galima būtų pasipildyti tiek maisto, tiek vandens atsargų, nes kitaip tai čia sunkiai irgi gali su dviratuku užlenkti kojytės, jeigu apsiskaičiuosi ir batai. Nei vandens, nei ką, mašinų mažai. Nu, čia na, šiaip vieną kitą fūrą pravažiuoja. Tai gal gautum pagalbos, bet šiaip tai jis, jo. Su dviračiu tokiose vietovėse irgi reikia atsargiai. Apie 3,5 km aukštėje dabar esu nuo jūros. Generaliai. Bėga, yes, pamačiau, realybėj. Bėga, kai geras. Pamačiu šitas, kaip man užtvaukti po minimą. Lamos, bet rodžiu. Kolpakos.
akis pjaudosi, kai ginasi. Gerai, važiuojam toliau. Va ir vaikšto savo. Tyrinėja. Einam į Laguna Salar de Pedernales. Let's go. Va, druskų klodai jau prasideda. Ir štai, salada padėlėjus. Jis dikumos. Tiesą sakant, čia nais yra daug tų pasinėlių ir bet ne visi šitie priešinti ir toks prieiti. Atsakė taip pat Tadas, kad yra nežydrų, tokių tamsesnių. Tiesiog geriau nesimaudyti, nes yra pakėlė. O šitą, prašom. Šokam su puikų druska, vanduo šaltas ir būtina turėti su savim vandens. Tai aš turiu porą litrų, kad apsiplauti, nes kitaip griauš kūną. Reik šokt, ką čia? Nu ne šok, gal įlipti, nežinau, po truputį įsimaudyt. Bet tiek nuėjęs realiai daug kelio asfaltų, daug kelio bekelio ir tada dar nepilna valanda žygiavimo iki šitos vietos. Tai kažkaip nepūkštelėjus net gėda būtų. Eina savo, būtų šiltas, nežiūrėsiu, aha, nereikia, mums man plaukti nieko savo futuriuoje, tiek skurs. Čia giliausia zona tokia, toksai susiaurėjimas, praeiti kaip Jėzus. Jaučiu. Vadenėlis. Druska. Kam patiekaliukus atvešiu. U.
žiauriu. Šiaip jo. Gavai, čia dar yra toksai iš viso mini. Reikėtų nesusirgti. Nes vanduo toksai apie 14-15 su lyg gėlimu. O kai gelia, tai kiek žinau, apie 14 būna. Einu, apsipilsiu šaltų vandenukų. Ne tai, kad šaltų, švariu. Nes tuoj pradėsiu. O, jau. Jo, iš taip, kaip yra šitas basinėlis apvaikščiotas, matos visur tenais druska, tokia grubio, čia viskas suplota. Tai galima spręsti, kad šitas basinėlis yra pagrindinis. Ir tokių mažiukų, skaidrių, bet gilių, o visokiausių formų. Yra ir didelių tamsesnių. Nu, šitas gal dar irgi skaidrus, tai gal šitam ir nėra tos bakterijos. Bet nu, šitą nėra taip malonu šokti, kai nematai dugno. Tam tu matai. Jo, tokių tikrai nemažai yra. Aš nežinau, ne, šitas kažkoks tamsesnis. Sakai, tuos tamsesnius geriau nešok, nes kažkokia tipo bakterija yra. Ar šituose yra? Nežinau. Bet klausimas, kaip jie susiformuoja ir kaip, kodėl neišdžiūsta, irgi negaliu atsakyti. Ta druska nelabai leidžia išdžiūti, nes šiaip jeigu ne vėjas, tai nu, čia temperatūra yra apie 20 laipsnių. 20 laipsnių kaip ir ta temperatūra, kai su laiku pasienas išdžiūtų, bet kažkaip neišdžiūsta. O prisipildyti, tai čia žinau, kad turėjai labai įrengi toksai. Negaliu atsakyti, kad čia kažkas labai nusimano su viskas. Čiau. Turiu eiti. Laikykis. Nu, va, sakau, čia nais kaip ir žiūriu, kad tokiu visai yra. Bet jau štai ne tokio laukas. Čia grinai tas laukas, tai kaip vos ne iš to klipo Swedish House Mafia, kaip ten, Playground ar vadinas ta daina. Ir šurnis pradeda bėgti. Jo, biški laukia, tas mikrofonas šniokščiai nepakelia vėjo, šitas integruotas. Nu, pabandysiu dar kažką padaryti jam. Viskas, aš manau, diena visai turininga, ne, išbandėm žuvies turgų, pažiūrėjom viską, paskanavom, skanu tikrai, pasimaudėm druskų basinėlį, tarp kurių, tarp turgaus ir basinėlio buvo 4 valandos kelio skirtinų atstumų. Dabar važiuojam dar šiauriau, dar toliau, tai dabar kaip ir didžiai kelio dalį reikės grįžti tuo pačiu keliu, nes kita pusė tai ten, kur aš ir pat buvau. Ten kažkur San Francisco ugnikalnis, ten kažkur Ohos, žodžiu, ta pusė yra Argentinos, ta pusė yra vandenino, o man reikia ten, tai kad ten būt reikia varyti per tą pusę, iš kur ir atvažiavau. Ką, bandau važiuoti, ne?
nosilėlį. Pasilabint nori? Ei, asilė. Žinok, nieko tau neturiu. Sorry. Sorry. Bet ačiū, kad užsukai. Čiau. Stop, stop. 9, 9, 9, 9. Dar 174 papildomi kilometrai ir mano sąskaitoj bus nuvažiuota 8000 kilometrų. Neblogai. Važiuojam. Tai labai įdomus dangus, tai toksai China, grinai raudonas, o miestelis tai toksai statybininkų, angliakasių, kasyklų žodžių, labai įdomus toks manufacturer. Bet aš čia atvažiavau tik tais dėl vienos priežasties, dėl kuro. Visą laiką piluosi kurą, kai rodo, kad 200 km liko nuvažiuoti, nu maždaug taip jau, tada jau ieškau degalinės, o dabar rodo kem vienas kilos, bet iki degalinės 5 km, tai viskas ok. Toksai pusiau ant garų, niekad to nepraktikuoju ir vengiu praktikuoti ypatingai Čilį, nes, nu, patys supranta, degalinė tikrai niekas 10 km, buvau dangus, tai kosmosas. Bet, nu, šiandien taip jau gavosi, tai užsipilsiu kuro ir paskui žiūrėsiu, kur važiuoti. Dar nėra labai vėlų, dar čia blogai rodo, dar 7 vakaro tik tais. A, tai ten visai mažiukas miestelis buvo, dabar čia visai toks nemažas. Visko čia turėtų būti pilna. Ok. Na, miestelį pasipildžiau kuro. Bakas pilnas ir čia susiradau tokią viečikę. Iš tiesų buvo reikalų, nes miestas kaip ir visur, čia nais dykumos aplinkui, tai jokio miškelio, nieko. Nu, ta prasme, va. Dulkės, smėlis, žvyras, gruntas kažkoksai, bet jokios žolytės, jokio krumelio, beveik nieko. Tai aplinkui miestą irgi sunkiai buvo susiras kažką. Kažką kaip ir radau, tada privažiavau, pasirodo tenais yra aptvertas šiukšlynas ir tam šiukšlynai kažkoksai miškelis augo. Ir negana to šiukšlynas stebimas vaizdo kameromis, tai tada apsisukau. Ir čia radau. Nu, toksai tarp kelio, va, važiuoja mašina tarp kelio ir plynės. Kaistam vanduo. Ai, galvoju, visai gan ramu, išskyrus šiandien elektros stulpus, tarška, barška. Elektra duoda, tai gal nemalonus garsas. Šiaip palikti miestelio visiškai nesinorėjo, nes manęs laukė geros 7 valandos kelio dykuma. Tai būsiu ilgą laiką toksai ant ryšio, be ryšio, dykumoje kartais būna ryšys, kartais nebūna. Tai ai, galvoju, lieku prie miestelio ir rytoj ryte susikelsiu vlogus, pasimontuosiu. Tai rytoj ryte biškį turėsim darbų. O žiūriu, mano mašina įgauna kažkokį auksinį atspalvį. Jo. Neblogai, neblogai. Pradėjo keis spalvos kaip chameleonas. Nu, bet nieko. Gerai. Kaip priklauso. Kaip kelioninė mašina. O ne kažkokį iščiūstytą verslininko. Jo, tai laukia geros 7 valandos dykumą. Norėsiu jums parodyti labai labai įspūdingą dalyką. Tai ar rytoj spėsiu, bandysiu spėti. Bet kokiu atveju judam po truputį labiau vis į šiaurę ir į šiaurę. Dabar yra 14 laipsnių, naktį nukris iki 10. Plius, žinoma. Bet va, pavyzdžiui, kai buvau Techos paskutiniam beiskebė prieš Ochos del Salado,
tai naktį temperatūra sakė, aš pats nežinau, nes aš neturiu termometro, bet sakė apie 13-14 minus buvo. Nu tai viduje turbūt koksai 11, gal 12 buvo toj base camp, toj trobelį metaliniai konteinerį. Ir iš tiesų aš jokio šalčio nejutau, o mano miegmaišis šitas pukinis yra komforto minus 9. Tai iš tiesų viskas labai sutampa, kas yra man labai keista, nes aš kai turėjau sintetinį miegmaišį, tai ten buvo komfortas minus 12, bet iš tiesų komfortas buvo koksai minus 4, minus 5, man asmeniškai. Tai vos ne taip 8 laipsnės žemiau. O šitas minus 9 komfortas, tai tiek ir yra minus 9 komfortas, tai man tas buvo labai keista. Gal kad pukinis, nežinau, niekad pukinio miegmaišio neturėjau, tai pasiteisino. Dabar skaičiau komentarus. Labai kažkaip daug žmonių, daug komentatorių, negaliu sakyti daug žmonių, nes iš tiek, kiek peržiūrė žmonių, tai labai maža dalis komentuoja. Tai, nu žodžiu, iš komentatorių labai kažkaip yra nemaža auditorija, kuri rūpinasi labai mano automobiliu. Nežinau, man tai keista. Aš tai kažkaip kaip tik pakalęs ant to automobilio, man tai metalo gabalas, kuris nuveža į šaibą ir viskas. Aišku, va dabar užsidegė po 10 000 tepalai ir filtrai, tipo kaip patikrinimas, tai šnekėjau su ropauderiais, nes, nu, jie čia tą mašiną derina ir panašiai. Tai sakė, pirmanį išsiaiškins, ką kaip geriau daryti, ar toliau man keliauti, ar reikėtų grįžti į Santiago, bet kokią atveju nesinori, kad automobilį paimtų ir apkeistų į kitą, kol šitą, ten tarkim, tos tepalus pakeistų ar dar kažkas. Tai pirmanį bus aiškiau. Bet ten tokių buvo gerų komentarų, kai kopiau San Francisco ugnikalnį. Ką darytum, jeigu prakirstų akmenis padangą, jeigu nuleistų padangą. Nežinau, aš tai atvirai, tai aš tada galvojau, kaip man išlaikyti blaivų protą ir neuždusti 6 km aukštyje ir kaip saugiai nusileisti žemyn, o ne apie kažkokį padangą. Nežinau, man ta mašina 100 metų prakirs padangą, tai ką, paskambinsi nuomininkam, atvažiuos su troliuku, paims, suvežios ir viskas. Už tai ir moki 4 000 eurų už automobilį. Tai, nežinau, nemanau, kad tai man tuo reikėtų rūpintis. Tuo labiau nemanau, kad reikėtų jums kažko labai rūpintis to automobiliu. Važiuoja ir važiuos. Nevažiuos, pakeis. Nu, nenorėčiau pasipakeisti, nes tada lipdukai. Antrų lipdukų neturiu. Ir šiaip kažkaip su šito jau Nissan'u norisi kuo daugiau prisukti kilometrų. Tai rytoj bus 8 000 mano sąskaitoje. Tai va, bičiuliai, jeigu keliausite Čilėje, jūrų gėrybės, maistas būtina paragauti, išbandyti. Tikrai labai skanu ir verta. Na, o druskų basinėlis, sakyčiau kaip kam, vanduo šaltas, ta prasme tikrai nėra tas, kur pasipliuškenti. Taip iššokti greitai ant greitųjų, žinoma, jeigu ryte, tada be vėjo, tai dar truputį šilčiau. Irgi fainas dalykas. Na ir Marso takais, Marso keliais. Jo, tikrai nerealu, kai važiuoji, tai ką jūs matėte per kamerą, tai yra viena, bet kai realybėj, tai kažkokia kita planeta. Tai šiandien tiek, ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat ir kad palaikot mane, labai tikrai smagu, gaunu daug pozityvių žinučių, iš visokiausių žmonių, nuo vaikų iki senelių, tikrai labai ačiū, susimatysime rytoj, ne?